žiūrėsim. Gal šia pasikeis, kas nors. Koks judėjimas ypatingai vykęs Pasvalyje padėjo išsaugoti lietuvybę? Koks judėjimas? Už Lietuvą? Nu, lietuvybės išsaugojimas, nežinau, neįsivaizduoju. Gal knygnešių? Kokio gyvūno galva pavaizduota Pasvalio herbe? Vilkas. Meška, lokys, nežinau. Stirna, elnės, briedis. Parodė. Stumbras, ne. Jaudis. Kas debiutiniame LKL sezone treniravo Pieno žvaigždžių klubą? Andrijaitis. Štelmacheris, ne, Zabarauskas. Štelmacheris. Kuris Pieno žvaigždžių krepšininkas praėjusiame sezone per vieną LKL mačą atliko daugiausia rezultatyvių perdavimų? Derikas. Mūras. Ne, Derikas Lau. Gintvainis. Kas šios citatos autorius? Kada pakyla pati mažiausia? Tada, kai kažką laimi. Tuomet ant tos pakylos vietos mažai, reikia ir alkūnėmis pasistumdyti. O kai pralaimi, nevykėlių pakyla būna labai didelė. Kvieti ir kitus ant jos užlipti, bet pamatai, kad vienas stovi. Meilutytė, Mačiulis, Paulauskas, Grastas, Kazlauskas. Aš žiūriu, kad girdėta. Kokia legendinė Lietuvos komanda yra treniravęs Pasvalio klubo prezidentas Rimantas Endrijaitis? Statybą. Aš dar gimęs, nebuvau tokius klausimus uždavinėję. Specialiai treneriai. Ne, tai specialiai parinkti treneriai. Kuris krepšininkas yra sužaidęs daugiausia minučių Eurolygoje per savo karjerą? Navarro. Tai apie senovę uždavinėję klausimą. Kokia yra seniausia Lietuvos televizijų laida? Krepšinio pasaulyje. Bėdų turbūt. Seniausia televizijos. Panorama. Panorama. Kokio automobilių gamintojo modeliai yra Kuga, Scorpio, Escort? Ford. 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 Manoma, aš kaip. Biškiai anksčiau. Praėjusiame sezone LKL atkovotų kamuolių rekordas priklauso dviems žaidėjams. Pauliui Jankūnui ir... Lavuckui. Staniliui. 16, man atrodo, 17, kas buvo čia. Kavaliauskas. Ne. Nebuvo Vyukas. Butterfieldas. Sveiki. Dėkui. Gerai. Žinau, mašinų, tai modelis spėjo aplenkti, pasakyti, Ford. Bet irgi jūsų amžiaus ten jau nesakė. Na, jo. Sportio, ten jau sakė. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.